The Beatles įtaka roko muzikai ir populiariai kultūrai buvo ir tebėra didžiulė. Jie pirmieji pradėjo koncertuoti stadionuose. 7-ame 20-o amžiaus dešimtmetyje Beatles savo drabužiais ir stiliumi net nustatinėjo madas. Išpopuliarino savo kokštišką šukuoseną ir juodus arba pilkus paprastus švarkus, kaip aš man. Gerai, atrodo. Scenoje Vilniaus Radvilų gimnazijos ansamblis, mokiniai atliks The Beatles dainas Don't Let Me Down ir Johno Lennono Let It Be. Vadovė Ilona Medivienė. Don't let me down. And if somebody loved me like she do me, oh she do me, yes she does. Don't let me down. Let it be, oh let it be.
whisper words of wisdom, let it be. Cloudy, there is still a light that shines on me. Shine on until tomorrow, let it be. I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me.